Labas rytas visiems. Pradedame mūsų posėdį. Turiu pasidžiaugti, kad jūsų stalai yra papilnėję kukliom dovanėlėm. Tai tikrai visus norime pasveikinti su artėjančiomis šventėmis ir palinkėti kuo geriausios sėkmės per šventes, per kitas šventes, naujuosius metus. Pasidžiaugti šiais metais nuveiktais darbais ir pabūti kartu su šeimomis. Taip pat labai ačiū, kad seniūnai rado savo vietą, deramą vietą prie mūsų administracijos darbuotojų. Tai ačiū labai ir turbūt mes prieisime jau prie posėdžio vedimo. Ir pirmas mūsų veiksmas tai yra registracija. Labai kviečiu tarybos narius registruotis. Eimantui, ne. Paskui. 19 narių, tarybos narių, vienas yra oficialiai deklaravęs Žilvinas Aukštikalnis, kad nedalyvaus posėdyje, tai mes turim šiuo metu užsiregistravusių 19 narių. Kaip matote, iš 21. Vienas dar laukia savo procedūros Eimantas, o Valdas Šateika jau turi kitas pareigas ir tada mes pradėsim oficialią procedūrą. Turime svečią ir čia taip labai keistai atrodo, kad vis nuolatos vyriausia rinkimų komisija lankosi pas mus. Gal ne iš blogos valios čia taip atsitinka, bet taip atsitiko. Ir tikrai sveikiname Vyriausios rinkimų komisijos pirmininko pavaduotoja daktarą Andrių Puksą ir suteikime jums žodį. Prašom. Labą dieną, gerbėmiai, nors lankomės pakankamai dažnai, bet iš tikrųjų lankytis yra visada smagu pas jūs. Jau buvo paminėta, kad posėdis bus pradėtas viena iš procedūrų. Ta procedūra mums irgi pati yra maloni, nes tai yra šventina priesaikos davimo procedūra. Ja be abejo puikiai visi prisimenat, bet vis vien trumpai priminsiu, ką turės padaryti gerbiamas Eimantas Šerelis, tai yra perskaityti vieną iš priesaikos tekstų, variantai yra du, su žodžiais tą padeda man Dievas arba be jų. Priesaikos davimo metu ranka turi būti ant konstitucijos ir be abejo, nuo priesaikos teksto nukrypti niekaip negalima. Ir kitas dalykas, tuoj pakviesiu gerbiamą Eimantą, o jūsų visų paprašysiu atsistot kaip pagarbos ženklą. Taip, kviečiu gerbiamą Eimantą. Aš, Eimantas Šerelis, prisiekiu gerbti ir vykdyti konstituciją ir įstatymus, sąžiningai ir garbingai atlikti savo pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų pažeidžiančių savivaldybės gyventojų teisės ir viešuosius interesus. Te padeda man Dievas. Prašome pasirašyti. Taip, priesaika duota, pasirašyta, sveikinu gerbiamą Eimantą, įteikiu pažymėjimą ir kolegos, galite sveikinti naujų kolegą. Ir tiesiog paskutinis toks priminimas, kadangi priesaika duota, tai linkiu juos ir laikytis. Sėkmės.
Dar viena maloni procedūra. Audrių kviečiame čia. Sveikiname su gimtadieniu. Tai maloniai atsistokim visi, pagerbkim. Ir dar kviečiame Birutę Kopustienę. Na, Birutė mums talkino sunkiu metu. Tikrai didelis ačiū, Birutė, už jūsų indėlį ir už tą gerą tvarką, kurią jūs čia mums įvedėte per tą laikotarpį. Daug įdėjote triūso ir tikrai nuoširdžiai dėkojam jums už tas praleistas dienas. Ačiū labai, Birutė. Naudodamasi progą, noriu visus pasveikinti su artėjančiom šventėm, palinkėti jums gražių kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Geros dienos šiandien, gerų darbų. Ačiū labai, kad pagerbėm iškilių žmonės. Dabar, mėly kolegos, perinam prie naujos registracijos. Prašom registruotis. Taip, Užsiregistravo 20 iš 21, tai kvorumas yra. Mes pradedame toliau, tęsime toliau mūsų posėdį. Darbotvarkėje pagrindiniai klausimai yra 24, papildomi klausimai yra 4. Mes taip pat turime vyriausybės atstovų, taip, išvadas. Visą laiką prižiūrite. Tai yra, sakykime, patikrinti visi dokumentai, todėl šiek tiek kai kurių klausimų iškilo. Ir šiuo metu siūlome išimti iš pagrindinės darbotvarkės šeštą klausimą, nes jisai priskiriamas administracijos direktoriaus kompetencijai. Taip pat siūlome išimti 19 klausimą, nes jis dubliuojasi su papildomu klausimu antruoju klausimu. Taip pat siūlome išimti iš papildomų klausimų pirmą. Dėl nepakankamų diskusijų šiuo klausimu ir dėl perspektyvoje ilgesnių diskusijų dėl šito. Ir taip pat siūlome dėl ketvirto klausimo, arba išimti ketvirtą papildomą klausimą, nes jisai per vėlai buvo pateiktas kaip papildomas ir jis turėjo arba atitiktų sąlygas, jeigu būtų pagrindiniai darbotvarkiai. Tai mes įteiksime kitam tarybos posėdį. Tai tiesiog norėčiau paklausti, ar galime pritarti siūlomų klausimų išėmimo iš darbotvarkės? Galim. Ačiū labai. Tai tada mums lieka pagrindiniai darbotvarkiai 22 klausimai ir papildomoje 2 klausimai. Ar mes galime bendru sutarimu pritarti visai darbotvarkiai? Galim. Ačiū labai. Nusišalinimai. Turime turbūt kol kas vieną Klaido Miciūno nusišalinimas nuo 5 ir 23 klausimo. Ar galim pritarti nusišalinimui? Galim. Ačiū labai. Tai taryba pritarė tam. Dabar norėčiau dar kartą kolegos priminti, ką mes buvome sutarę, kad visi klausimai buvo svarstyti ir labai nuodugniai komitetuose. Ir tiesiog, kada bus pristatomi kiekvienas klausimas, norėtųsi, kad pirmiausia būtų komiteto pirmininko pateikta išvada arba siūlymas. Ir tik tai toliau galėtumėm jau pereiti prie klausimų ir diskusijų. Ar tinka toks variantas? Galime taip tęsti, kad būtų didesnis aiškumas
visiems ir tie, kurie klausosi šito posėdžio. Pranešimai, ar yra pranešimų? Yra, prašau. Labas rytas, gerbiamas merė, labas rytas, kolegos. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų frakcija Kupiškio rajono savivaldybės taryboje pareiškimą skaito Kupiškio rajono savivaldybės tarybos posėdžio pirmininkui Algirdui Raslanui. Vadovaudamėsi Kupiškio rajono savivaldybės tarybos reglamento, patvirtinto Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 m. kovo 30 dienos sprendimu numeriu TS89 dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos veiklos reglamento patvirtinimo 6 skyriaus 43 punktų informuojame, kad nuo 2023 m. gruodžio 21 dienos pasikeitė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos sudėtis. Bei informuojame, kad Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūnė Neringa Klimavičienė ir frakcijos seniūno pavaduotojas Egidijus Černius. Frakcijos sudaro 8 nariai Kupiškio rajono savivaldybės taryboje. Egidijus Černius, Neringa Klimavičienė, Saulius Dugnas, Eimantas Šerelis, Marius Nareckas, Ignas Jackevičius, Agnė Šerelienė ir Lina Utskuvienė. Pareiškimą pasirašo visi frakcijos nariai. Ačiū. Ačiū labai, ačiū. Ar bus daugiau? Ne, galite dabar. Ar norėsit pristatyti Eglę? Taip. Taip, prašom. Labas rytas visiems. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcija Kupiškio rajono savivaldybės taryboje, Kupiškio rajono savivaldybės tarybai ir tarybos pirmininkui. Dėl atstovo delegavimo į Kupiškio rajono savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijos pirmininko pareigas. Šios dienos data Kupiškis vadovaudamis Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 24 straipsnio 1 dalimi Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcija esanti Kupiškio rajono savivaldybės tarybos opozicijoje į Kupiškio rajono savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijos pirmininko pareigas deleguoja tarybos narė Eglė Blaževičienė. Pasirašo visi frakcijos nariai. Antras pareiškimas dėl atstovo delegavimo į Kupiškio rajono savivaldybės tarybos etikos komisijos pirmininko pareigas. Vadovaudamėsi Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 23 straipsnio 1 dalimi Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcija esanti Kupiškio rajono savivaldybės tarybos opozicijoje į Kupiškio rajono savivaldybės tarybos etikos komisijos pirmininko pareigas deleguoja tarybos narė Genė Žilinskienė. Taip pat pasirašo visi frakcijos nariai. Ir trečiasis dėl atstovo delegavimo į Kupiškio rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto pirmininko pareigas. Vadovaudamėsi Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 20 straipsnio 2 dalimi Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcija esanti Kupiškio rajono savivaldybės tarybos opozicijoje į Kupiškio rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto pirmininko pareigas deleguoja tarybos narį Virginijų Umbrą. Ačiū labai. Ačiū labai. Ar bus daugiau pranešimų? Nėra. Tai tęsime mūsų darbą ir pereiname prie pagrindinės darbotvarkės. Aš turbūt tų pavadinimų klausimų neskaitysiu, nes pristatantis vis tiek tą dar paminės. Taip sutaupysime laiko. Tai pirmų klausimų kviečiu Jovitą pristatyti šį pirmą klausimą. Prašau. Labas rytas visiems. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 m. balandžio 20 dienos sprendimo numeris TS97 dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos komitetų sudarimo pakeitimo.
Savivaldybės tarybos nariui Valdui Šateikui atsistatydinus ir nutrukus jo įgaliojimams nesuėjus terminui, šią dieną tarybos posėdį prisiekė naujasis tarybos narys Eimantas Šerelis. Pagal vietos savivaldos įstatymo nuostatas tarybos nario yra pareiga būti nors vieno komiteto nariu. Todėl siūloma pakeisti kaimo ir bendruomenių reikalų komiteto sudėtį. Ir sudarant savivaldybės tarybos komitetą buvo atsižvelgta į tarybo nario pageidavimą dirbti konkrečiame savivaldybės tarybos komitete. Savivaldybės tarybos narys pageidavo dirbti tame komitete, kuriame dirbo prieš tai buvęs tarybos narys. Tai kaip minėjau, kaimo ir bendruomenių reikalų komiteto sudėtyje. Todėl siūlomo sprendimo projektas, kad kaimo ir bendruomenių reikalų komitetą sudarytų 7 tarybos nariai, tai yra Egidijus Černius, Eimantas Šerelis, Genė Žilinskienė, Audrius Inapas, Eugenijus Sicevičius, Aušra Vapšienė ir Klaidas Miciūnas. Ačiū labai. Kas norėtų klausti? Klausimų nėra. Kas norėtų pasisakyti? Pasisakinčių nėra. Ar galime perėti prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas. Taip, balsavo 20, sprendimas priimtas. Ačiū. Antras klausimas. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto sudarimo. Susidarius savivaldybės tarybos daugumai, pasiskelbus savivaldybės tarybos opozicijai, pasikeitus tarybos frakcijų sudėčiai, yra siūlymas savivaldybės tarybai sudaryti naujos sudėties kontrolės komitetą. Savivaldybės taryba privalo sudaryti kontrolės komitetą iš vienodo visų savivaldybės tarybos narių frakcijų, grupių ar į jokią frakciją ar grupę nesusivienusių deleguotų savivaldybės tarybos narių skaičiaus. Kadangi savivaldybės taryboje yra sudarytos 4 frakcijos, todėl kontrolės komitetas sudaromas iš 4 tarybos narių. Taip pat pagal vietos savivaldos įstatymo nuostatos kontrolės komiteto pirmininką iš komiteto narių deleguoja opozicija raštu, pasirašytų daugiau kaip pusės visų savivaldybės tarybos opozicijos narių ir viešai įteiktų tarybos posėdžio pirmininkui. Taip pat pažymėtina, kad deleguojamas kontrolės komiteto pirmininkas turi atitikti nepriekaištingos reputacijos reikalavimus, kurie nustatyti vietos savivaldos įstatyme. Kontrolės komiteto pirmininko pavaduotoja iš kontrolės komiteto narių, tai yra iš savivaldybės tarybos daugumos, skiria savivaldybės tarybą. Tai paprašysime kiekvienos frakcijos pateikti atstovą į kontrolės komitetą. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos atstovą, kaip ir mes jau išgirdome, kuris bus ir deleguojamas į komiteto pirmininką, tai yra Virginijus Umbra. Prašyčiau Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos pasakyti savo atstovą. Labą dieną. Frakcija deleguoja savivaldybės tarybos narį, frakcijos seniūną Eugenijų Sicevičių. Dėkoju. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos frakcijos atstovas. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos partijos atstovą deleguojame Saulių Dugną. Ačiū. Liberalų sąjūdžio frakcijos atstovas. Labas rytas, tai deleguojam turbūt stipriausią tarybos narį Žilviną Aukštikalnį. Dėkui. Taip pat paprašyčiau informaciją pateikti dėl kontrolės komiteto pirmininko. Kas bus skiriamas, kaip pagal įstatymo nuostatas, komiteto pirmininko pavaduotas turėtų būti iš daugumos. Tai reiškia, ar socialdemokratų partijos frakcijos atstovas, ar be Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų. Tai laba diena, gerbiamas merė, gerbiamo tarybos nariai. Tai iš daugumos tai siūlome pavaduotoją Saulių Dugną. Dėkuoju. Didžiausia frakcija, tai linkime sėkmės jam darbuose. Tai yra sprendimo projektas parengtas ir siūloma sudaryti kontrolės komitetą iš 4
tarybos narių, tai yra Virginijaus Umbros, komiteto pirmininko Eugenijaus Secevičiaus, Sauliaus Dugno, Žilvino Aukštikalnio ir skirti į kontrolės komiteto pirmininko pavaduotojo pareigą Saulių Dugną. Ačiū už klausimą pristatymą. Kas turite klausimų? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Tada pereiname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas. Taip, 20. Sprendimas priimtas. Ačiū. Taip, pristatau darbotvarkės trečiąjį klausimą. Tai yra dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 metų birželio 20 dienos sprendimo numeris TS-147 dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos etikos komisijos sudarimo ir jos nuostatų patvirtinimo pakeitimo. Pasikeitus tarybos nariams, prisiekus naujiems ir sudarius tarybos daugumą, taip pat pasiskelbus opozicijai, yra parengtas sprendimo projektas dėl tarybos etikos komisijos pakeitimo. Pagal vietos savivaldos įstatymo nuostatas, taryba savo įgaliojimo laikotarpiui sudaro etikos komisiją. Į komisiją sudaroma laikantis proporcinio savivaldybės tarybos daugumos ir mažumos atstovavimo principo. Tai komisijos pirmininkai iš šios komisijos narių deleguoja savivaldybės tarybos opoziciją, kaip ir minėjau raštu, paskelbtų viešai posėdžio pirmininkui. Komisijos pirmininko pavaduotoja komisijos narių siūlymų iš šios komisijos narių, tai yra savivaldybės tarybos dauguma, skiria tarybą. Tai paprašyčiau, taip, kaip ir jau žinome, Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcijos atstovas ir komisijos pirmininkas yra deleguojama, atsiprašau, Genė Žilinskienė deleguojama, tada Lietuvos socialdemokratų partijos frakcijos atstovas į etiką. Į etikos komisiją deleguojame tarybos narę Liną Kaušakienę. Ačiū. Tėvynės sąjungos ir Lietuvos krikščionių demokratų partijos frakcijos atstovas. Į etikos komisiją deleguojame Igną Jackevičių. Ačiū. Liberalų sąjūdžio frakcijos atstovas. Tai nebeliko ką, tai Klaidą Miciūną. Dėkui. Paprašyčiau paskelbti etikos komisijos pirmininko pavaduotoją. Ar reikia jums pasitarti komisijos nariam? Gerbiami tarybos nariai, siūlome į etikos komisijos pirmininko pavaduotoją Igną Jackevičių, tarybos narį. Dėkoju. Sprendimo projektas teikiamas tarybai yra toks. Sudaryti tarybos etikos komisiją savivaldybės tarybos įgaliojimo laikotarpiui, tai yra Genė Žilinskienė komisijos pirmininkė, Lina Kaušakienė, Ignas Jackevičius, Klaidas Miciūnas ir skirti etikos komisijos pirmininko pavaduotojų Igną Jackevičių. Ačiū už klausimo pristatymą. Kas norėtų klausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Siūlau pereiti prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas. 20. Taip. Ačiū. Sprendimas priimtas. Pristatau pagrindinės darbotvarkės ketvirtąjį klausimą, tai dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 metų birželio 20 dienos sprendimo numeris TS-148 dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijos sudarimo ir jos nuostatų patvirtinimo pakeitimo. Aplinkybės ir priežastys, dėl ko mes keičiamės lygiai tokios pat kaip ir dėl etikos komisijos. Įstatymas numato, kad savivaldybės taryba savo įgaliojimo laikui taip pat sudaro antikorupcijos komisiją. Antikorupcijos komisija sudaroma laikantis proporcinio tarybos daugumos ir mažumos atstovavimo principo. Antikorupcijos komisijos pirmininkai iš komisijos narių deleguoja opoziciją raštu įteiktų pirmininkui, o komisijos pavaduotoja iš komisijos narių siūlo
daugumą ir skiria tarybą. Tai Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos atstovas ir komisijos pirmininkė Eglė Blaževičienė, socialdemokratų partijos frakcijos atstovas. Socialdemokratų frakcija deleguoja tarybos narę Zigmą Paulauską. Ačiū. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovas. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų frakcija deleguoja Marių Narecką. Ačiū. Liberalų sąjūdžio frakcijos atstovas. Klaidas Miciūnas. Dėkuoju. Dauguma paskirs komisijos pirmininko pavaduotoją. Ar reikia pasitarti? Komisijos pirmininko pavaduotojui siūlome Zigmą Paulauską. Dėkuoju. Teikiamas sprendimo projektas sudaryti tarybos antikorupcijos komisiją savivaldybės tarybos įgaliojimo laikotarpiui. Tai Eglė Blaževičienė komisijos pirmininkė, Zigmas Paulauskas, Marius Nareckas, Klaidas Miciūnas ir skirti antikorupcijos komisijos pirmininko pavaduotojui Zigmą Paulauską. Ačiū už klausimo pristatymą. Kas norėtumėte paklausti? Nėra. Ar būtų pasisakančių? Nėra. Pereikime prie balsavimo. Balsuojame. Dėkui. Kur užkliuvo? Balsavimas baigtas. Taip, 20. Sprendimas priimtas. Ačiū, Jevita, už klausimų pristatymą. Perinome prie kito. Ir čia trys klausimai, iš kurių vienas yra išimtas. Ir Rasa, kviečiame jūs į tribūną. Prašom pristatyti penktąjį klausimą. Labadiena visiems. Pristatau Kupiškio rajono savivaldybės tarybos sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 m. vasario 2 dienos sprendimo numeris TS9 dėl Kupiškio rajono savivaldybės 2023-2025 m. strateginio veiklos plano patvirtinimo pakeitimo. Ir siūloma pakeisti Kupiškio rajono savivaldybės 2023-2025 m. strateginį planą ir išdėstyti jį naują redakciją, pridedamus priedus. Ačiū labai. Kas norėtų paklausti? Nėra, tai kviečiau komiteto pirmininką pasisakyti. Labadiena. Vietinio ūkio architektūros ir aplinkos komitetas svarstė klausimus 5, 7, 11, 21 priskirtus komiteto kompetencijai ir pritarė projektams. Pritarė. Ačiū pirmininkui. Kas norėtų pasisakyti, prašom, Neringa. Švietimo, kultūros, sporto ir teisėsaugos komitete taip pat svarstėme šio klausimo tą dalį, kuri buvo priskirta mūsų komiteto kompetencijai. Tai komitete buvo aptarti tie pakeitimai, kurie susiję su švietimo, sporto, kultūros įstaigomis. Strateginio plano pakeitimuose buvo patikslinti 2023 m. asignavimai atsižvelgiant į vykdytus biudžeto pakeitimus. Buvo padidintas planas sporto programų, renginių, švietimo, kultūros įstaigų poreikių finansavimui. Dėl šio strateginio plano pakeitimų komiteto nariai klausimų neturėjo. Ačiū labai. Kas dar norėtų pasakyti? Matau Lina ir Saulių. Sauliu, prašau, žodis jums. Atsiprašau. Labą dieną, gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, kupiškėnai, kurie klauso šią transliaciją. Šis klausimas taip pat buvo apsvarstytas ekonomikos, finansų ir biudžeto komiteto posėdėje. Išsamei atsakyti klausimus ir pritarta šiam klausimui. Ačiū labai.
Lina, žodis jums. Svarstomas klausimas buvo svarstytas sveikatos ir socialinės apsaugos komiteto posėdyje. Į pateiktus klausimus buvo atsakyta ir komiteto nariai vienbalsiai pritarė svarstomam projektui. Ačiū labai. Kas norėtų dar pasisakyti? Nėra. Siūlo perėti prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, ne, kaip žinome, vienas nusišalino, tai taip, 19, sprendimas priimtas. Ačiū labai. Pereikime prie kito klausimo. Ačiū, Klaidai. Pristatau Kupiškio rajono savivaldybės tarybos sprendimo projektą dėl pritarimo projektų įgyvendinimui ir jų finansavimui. Siūloma pritarti, kad UAB Kupiškio vandenis įgyvendintų sprendimo projekte išvardintus projektus. Antru punktu – apmokėti Kupiškio rajono savivaldybės biudžeto lėšomis projektų įgyvendinimo ir projektų vykdymo metu tinkamas finansuoti šiems projektams ir būtinas išlaidas. Ir trečia – įpareigoti UAB Kupiškio vandenis gražinti gautą kompensaciją. Noriu paminėti, kad antrame punkte prašau leisti patikslinti 100% įvardintą sumą į konkrečią tinkamą finansuoti sumą, kuri būtų 176 114,93 €. Ačiū labai. Kas norėtų paklausti? Nėra, žinau, kad komitetuose vyko stipri diskusija šiais klausimais, yra ir direktorius, ir yra, man atrodo, vyriausia buhalterė. Jeigu yra kokių dar neaiškumų, tai šiandieną dar galėtumėm pasiaiškinti. Ar visiems viskas aišku, ar būtų pasisakančių to klausimo? Nėra. Siūlo pereiti prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū. Ačiū labai, Rasa, jums už pristatymą klausimų. Kviečiame Jurgitą, turbūt šį kartą labai laimingai tik vienas klausimas jūsų, tai prašom, Jurgita. Labas rytas visiems. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 metų birželio 20 dienos sprendimo numeris TS156 dėl studentų rėmimo Kupiškio rajono savivaldybės biudžeto lėšomis tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo. Siekdami, kad kuo daugiau studentų rinktųsi Kupiškio rajono savivaldybei reikalingas specialybės ir grįžtų čia dirbti ir atsižvelgdami į tai, kad auga studijų kainos, atsižvelgdami į darbo rinkos situaciją, į pragyvenimo reikmėms reikalingų lėšų augimą, siūlome keisti aprašą ir sudaryti sąlygas, kompensuojant 50% metinės studijų kainos, leisti kompensaciją nebe iki 1500, bet iki 3000 eurų už vienerius mokslo metus. Taip pat siūlyti būsimiems pretendentams studijų stipendijų dydį nebe 3 bazinės socialinės išmokas, bet 6 bazinės socialinės išmokas. Šiuo metu 3 bazinės socialinės išmokos yra 147 eurai, kadangi po naujų metų vienos bazinės socialinės išmokos dydis kyla 6 eurais, tai jeigu būtų priimtas šis sprendimas, stipendija būtų 330 eurų per mėnesį. Taip pat aprašo pakeitimu skatiname įstaigas, kurios nėra savivaldybės biudžetinės, taip pat prisidėti solidariai prie reikalingų specialybių darbuotojų atvykimo dirbti į jų įstaigas ir skatiname prisidėti ne mažiau kaip 3 bazinėmis socialinėmis išmokomis, mokant tokią stipendiją. Ačiū labai už pristatymą. Kas norėtų paklausti? Šis klausimas taip pat buvo plačiai diskutuotas komitetuose.
Aš norėjau tik tai paklausti, ne iš savo pusės, ten yra pribuota trijų žmonių rėmimas ir vienu ir kitu atveju. Bet jau dabar matau, kad, sakykime, ir visuomenės sveikatos biure ir kitur žmonės nori tobulintis, kelti kvalifikaciją ir mokytis. Ką mes darysim, jeigu turėsim daugiau negu tris? Tiesiog apribojimas trijų žmonių yra čia paliktas iš ankstesnio aprašo. Na, tiesiog žiūrim, kad koreliuotų su savivaldybės galimybėmis, bet visada, jeigu situacija keistusi, galėtumėm ateiti į savivaldybės tarybą ir aš tuomet pristatinėčiau aprašo pakeitimą, na, sudaranti galimybės galimai remti didesnį kiekį studentų. Ačiū. Kas norėtų dar paklausti? Nėra klausinčių. Kas norėtų pasisakyti? Prašom, Egle. Ačiū. Aš tiesiog norėčiau pasidžiaugti, kad buvo išgirsta mano nuomonė, įsiklausyta ir dar šiais metais keičiamas aprašas ir apmokėjimo tvarka. Labai tikimės, kuo daugiau medikų, kuo daugiau pedagogų, kad atvažiuos ir, aišku, baigė mokslas, liks Kupiškyje dirbti. Ačiū. Ačiū labai, ačiū už jūsų iniciatyvas. Prašom, Neringa. Švietimo, kultūros, sporto ir teisėsaugos komitete šį klausimą svarstėme. Šiam sprendimo projektui komitete buvo pritarta vienbalsiai ir komiteto nariai džiaugiasi, kad galbūt šis sprendimo projektas ir aprašo pakeitimas padės į Kupiškio rajoną pritraukti daugiau reikiamų specialybių žmonių, kurie pabaigę studijas grįš į mūsų darbo rinką. Klausimų buvo nemažai, vedėjai visus atsakė, tai ačiū už šį sprendimo projektą. Ačiū labai, ačiū, Neringa. Kas dar norėtų? Nėra, siūlo perėti prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū. Dėkoju, gražių švenčių. Periname prie kito klausimo, tai yra devintasis ir kviečiu Jolantą į tribūną. Prašom pristatyti kitą klausimą. Labadiena. Pristatau sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės biudžetinių įstaigų finansinės apskaitos tvarkymo centralizuotai. Šiuo sprendimo projektu prašome pavesti Kupiškio rajono savivaldybės administracijai centralizuotai tvarkyti biudžetinių įstaigų nurodytų šio sprendimo priede finansinę apskaitą. Sprendimo projekto tikslas yra įtraukti į Kupiškio rajono savivaldybės biudžetinių įstaigų, kurių apskaita tvarkoma centralizuotai sąrašą dar vieną biudžetinę įstaigą, tai yra Kupiškio rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biurą. Ačiū labai. Kas norėtų paklausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Aš tik tai norėčiau pasakyti, kad patirtis, kaimynų patirtis, kaimininių savivaldybių patirtis rodo, kad centralizuota buhalterija leidžia sutaupyti lėšas ir labai palengvina visą apskaitą. Tai aš džiaugiuosi, kad jūs dar papildot vieną organizaciją šį sąrašą. Tai didelis ačiū, aš manau, kad tai labai naudinga mūsų, sakykime, mūsų savivaldybei. Ačiū. Tai jeigu nėra daugiau pasisakančių, tada periname prie balsavimo. Balsuojame. Dar, aha, ačiū. Balsavimas baigtas, 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū. Ačiū labai už pristatymą. Periname prie 10 klausimo. Ir Laima, kviečiame jūs pristatyti savo klausimą. Labadiena, gerbiamas tarybos pirmininkė, gerbiami tarybos nariai. Pristatau klausimą dėl Kupiškio rajono savivaldybės neveiksnių asmenų būklės peržiūrėjimo komisijos sudarimo ir jos nuostatų patvirtinimo pakeitimo. Ir prašome pakeisti 1.3 papunktį vietoj socialinės darbuotojos Rasitos Gedrienės įtraukiant Agnę Gumbinienę. Atsižvelgiant į Kupiškio socialinių paslaugų centro pateiktą raštą, prašymą pakeisti darbuotoją Rasitai Gedrienei išeinant motinystės atostogų. Ačiū labai. Kas norite paklausti? Nėra norinčių.
pasisakyti. Prašau, Lina. Minėtas klausimas buvo svarstytas socialinės apsaugos ir sveikatos komitete ir tam klausimui buvo pritarta vienbalsiai. Ačiū. Ačiū labai. Daugiau nėra norinčių pasisakyti, pereiname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas 20. Taip, sprendimas priimtas. Ačiū Jums už klausimo pristatymą. Pereiname prie viso didžiulio Mažvydo paketo ir pradėsime nuo 11 klausimo. Tai žodis Jums. Aš. Labai diena, gerbiamas merė, labai diena, gerbiami tarybos nariai svečiai. Pristatau darbotvarkės klausimą dėl įgaliojimo suteikimo. Pasikeitus Seimui priėmus žemės įstatymo pataisas, kuriomis dalis rajono teritorijos, miestų ir miestelių teritorijų yra perduodama valdyti savivaldai ir yra gautas iš aplinkos ministerijos raštas, kuriuo prašoma paskirti asmenį įgaliotą pasirašyti perduodamos žemės suformuotais klipais ir nesuformuotais klipais aktus. Jau pateikus šį nutarimo projektą tarybos nariams, vakar buvo gautas vyriausybės atstovės siūlymas papildyti pirmą punktą po žodžių žemės plotų įterpti perduodamų Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimų patikėjimo teisę valdyti Kupiškio rajono savivaldybei. Ir toliau jau kaip priėmimo perduodamų aktus. Tai toks būtų papildymas ir šito sprendimo būtų meras įgaliotas pasirašyti priėmimo perduodamų aktus. Ačiū labai. Kas norėtų paklausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Pereiname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas 20. Taip, sprendimas priimtas. Kitas klausimas. Dėl Kupiškio rajono savivaldybės nekilnojamo turto ar kitų daiktų nekilnojamųjų daiktų pripažinimo nereikalingų arba netinkamų negalima naudoti komisijos sudarėm ir jos nuostatų patvirtinimo. Tai kadangi yra, kaip sakyt, po pasikeitusių ankstesnės komisijos narių, tai siūloma patvirtinti naują komisijos sudėtį. Ačiū. Visi turite komisijos sudėtį. Kiek žinau, vyko diskusija dėl papildymo. Ar bus norinčių pasakyti? Prašau, Genis. Gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, socialdemokratų frakcija siūlo išplėsti komisiją iki 7 narių. Tai pirmas būtų toks pasiūlymas. Ir pasiūlyti į komisiją vietinio ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komiteto pirmininką Virginijaus Andrijauską kandidatūrą. Ir esame kalbėję ir su teikiamu komisijos pirmininku, vicemeru Valdu, kad Virginijus Andrijauskas būtų ir komisijos pirmininko pavaduotoju. Tai tokie siūlymai ir kviečiu tarybą apsispręsti ir palaikyti šį sprendimą. Dėkoju, ačiū. Ačiū, kadangi tai yra papildymas, ar nėra prieštaraujančių tokiam papildymui? Nėra, tai ačiū labai. Tada periname prie balsavimo. Kas pirmininkas bus? Andrijauskas? Ne, pirmininkas. Jo. Pavaduotojas Andrijauskas. O Marius Noreckas lieka? Taip. Balsuojame. Tai už ką dabar balsuojam, galit patikslinti? Už pilną sąrašą. Jūsų papildymą?
Taip, nes jūs nesureagavot, kad norėjot ką nors sakyti, tai tada paleidom balsavimą. Pasipildyti kandriaus. Vyksta balsavimas, 19, dar vienas nėra balsavęs. Ačiū. Balsavimas baigtas, 19, taip. Vienas susilaikė, sprendimas priimtas. Ačiū labai. Kitas klausimas. Dėl Kupiškio rajono savivaldybės želdynų ir želdinių apsaugos priežiūros ir tvarkymo komisijos sudarimo ir jūsų nuostatų patvirtinimo. Vadovaujantis želdynų įstatymo nuostatomis, tokia komisija turi būti sudaryta, kadangi jinai buvo anksčiau sudaryta, bet pasipildė naujais, siūloma papildyti naujais nariais, tai į komisiją įtraukti seniūnaičius seniūnijose ir patvirtinti komisijos nuostatus. Ačiū už pristatymą. Kas norėtų paklausti? Kas norėtų pasisakyti? Prašom, Egidijus. Labadiena. Kaimo bendruomenių reikalų komitetas nagrinėjo šitus ir sekančius Mažvydo klausimus ir visiems vienbalsiai pritarė. Ačiū labai. Kas dar norėtų pasisakyti? Nėra pasisakančių, periname prie balsavimo. Balsuojame. Dar kviečiu du tarybos narius balsuoti. Ačiū. Balsavimas baigtas, 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai, tęsim toliau. Dėl Kupiškio rajono savivaldybės želdynų ir želdinių būklės stebėsenos plano patvirtinimo. Vadovaujantis Lietuvos Respublikos želdynų įstatymo nuostatomis, toks planas turi būti parengtas ir patvirtintas. Tai siūloma patvirtinti planą, kuris numato teritorijas, kurios bus stebimos atitinkamą kvalifikaciją turinčių specialistų. Tai yra lentelės, plano priedas yra lentelė ir išvardintos teritorijos konkrečios su tiksliom koordinatėm. Ačiū labai. Kas norėtų klausti? Nėra. Kas norėtų pasisakyti? Nėra. Periname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 20. Taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai. Kitas klausimas. Dėl Kupiškio rajono savivaldybės kapinių tvarkymo taisyklių patvirtinimo. Ankstesnės kapinių tvarkymo taisyklės buvo patvirtintas 2013 m. lapkričio 28 dienos sprendimu. Tada jau labai per tą laiką yra pasikeitę teisės aktai ir vyriausybės atstovo siūlymų atnaujinti šias taisyklės. Tas buvo padaryta. Taip pat buvo apjungtas į taisyklės ir anksčiau priimtas tarybos sprendimu dėl leidimo laidoti kremuotų žmonių palaikus nišoje ir kolumbariumo nišoje priežiūros Kupiškio miesto naujosios civilinėse kapinėse aprašo patvirtinimo. Tai tas aprašas ir šitos taisyklės dabar yra apjungtos į vieną ir yra pateiktas lyginamasis variantas, kad būtų aiškiau, kas yra keičiama. Ačiū labai. Kas norėtų klausti? Kas norėtų pasisakyti? Čia, kaip matote, su kapinėmis susiję trys klausimai ir tai eina nuosekliai. Mes kalbėjomės administracijoje su vicemeru Valdu ir turbūt turėsim labai rimtai padirbėti ir susisteminti visą šitą paketą, nes kapinių yra daug, priežiūros yra daug. Jų skaitmenizavimas prasideda ir
turbūt pačių kapinių tvarkymo klausimai, apšvietimo klausimai ir kiti dalykai dabar yra mūsų darbo tvarkėje ir aš labai džiaugiuosi, kad vicemeras padės mums šiais sudėtingais klausimais. Tai tiesiog pateikiu tokią informaciją. Tai jeigu nėra pasisakymų, tai tada pereiname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas 20. Taip, sprendimas priimtas. Ačiū. Tęsime. Dėl statusų suteikimo Kupiškio rajono savivaldybės teritorijoje esančioms kapinėms. Pagal teisės aktus toks statusas turi būti nustatomas ir buvo kreiptasi į Nacionalinės visuomenės sveikatos centro Panevėžio departamentą, taip pat buvo kreiptasi į kultūros paveldo departamento prie kultūros ministerijos Panevėžio Utenos skyrių, kurie pagal teisės aktus turi pritarti statuso nustatymui. Tai tokie pritarimai yra gauti ir statusas paskirstytas įveikiančias, neveikiančias ir riboto laidojimo. Tai šitam sąraše yra prie kiekvienų kapinių nurodytas jų statusas. Kaip ir meras minėjo, bus dirbama prie to klausimo, susisteminta ir prie kiekvienų kapinių bus nurodyta, ar jos veikiančios, neveikiančios, ar riboto laidojimo. Ačiū labai. Iš tikrųjų, tai diskusija vyko dėl to riboto laidojimo, kad žmonės žinotų arba turėtų informaciją, tai tokios lentos bus pateiktos taip ir kaip ir kapinių prižiūrėtojai su jų duomenimis ir panašiai, nes gyventojai klausia, kas yra atsakingas vienu ar kitu atveju už kapinių vienokį ir kitokį sutvarkymą. Bet atsiprašau, kas turėtų paklausti? Nėra pasisakyti? Nėra. Periname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū. Kitas klausimas. Dėl Kupiškio rajono savivaldybės teritorijoje esančių kapinių sąrašo patvirtinimo. Tai šituo sprendimu siūloma patvirtinti visą sąrašą kapinių esančių Kupiškio rajono savivaldybės teritorijoje. Šitą sąrašą atnaujinsime kiekvienais metais. Aišku, kapinių turbūt nepadaugės ir nesumažės, tačiau informacija, kuri privaloma būti viešinama savivaldybės interneto svetainėje apie kapinės, apie prižiūrėtojus, jų kontaktinius duomenys, tai čia šitas sąrašas bus atnaujinamas kiekvienais metais. Ačiū labai. Kas norėtų paklausti, kas norėtų pasisakyti? Aš tik tai noriu padėkoti seniūnams, kurie rūpinasi tomis kapinėmis, kurios yra tikrai nušienautos, tiek kiek įmanomos sutvarkytos. Tai didelis ačiū Jums už tą rūpestį. Ačiū labai. Periname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 20, taip, sprendimas priimtas. Ačiū labai. Kitas klausimas. Dėl nekilnojimo turto nuomos konkurso organizavimo. Siūloma pripažinti Kupiškio rajono savivaldybėje nuosavybės teisę priklausantį turtą nereikalingo savivaldybės funkcijos įgyvendinti. Tai yra dalį garažo, taip pat pastato esančio Biržų gatvėje 8 Subačiaus mieste, tai patalpos esančios ambulatorijos pastate. Ir šiuo metu jas naudojo siuvyklai, tada čia baigėsi sutarties terminas ir siūloma skelbti nuomos konkursą. Ačiū, kas norėtų klausti, pasisakyti, prašau, ar jūs klausti norėtumėte ar pasisakyti? Prašau, Saulius. Ekonomikos finansų ir biudžeto posėdį apsvarstytas šis klausimas, taip pat 20-21, kuriems yra pritarta.
Ačiū Sauliau už didesnį aiškumą to klausimu. Kas norėtų dar pasisakyti? Nėra norinčių, periname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 19 taip ir vienas nebalsavo. Tai sprendimas priimtas. Ačiū labai. Kitas klausimas. Dėl atleidimo, neatleidimo nuo vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą. Yra gautas uždaros akcinės bendrovės Gilota prašymas atleisti ukrainius piliečius deklaravusius gyvenamąją vietą Kupiškio rajono savivaldybės teritoriją nuo vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtų ir atliekų tvarkymą 2024 metais. Panašus tarybos sprendimas buvo priimtas dėl 2023 metų, kadangi šie asmenys yra deklaravę gyvenamąją vietą Kupiškyje, tačiau išvykę ir jie dabar negali grįžti, bet dėl karo veiksmų. Ačiū. Kas norėtų paklausti, pasisakyti? Siūlau balsuoti. Balsuojame. Balsavimas baigtas. 20 taip, sprendimas priimtas. Kitas klausimas. Dėl atleidimo, neatleidimo nuo vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtojų ir atliekų tvarkymą. Yra parinktas analogiškas tarybos sprendimo projektas atleisti užsieniečius pastraukusius iš Ukrainos dėl Rusijos federacijos karinių veiksmų. Analogiškas sprendimas buvo priimtas dėl 2023 metų. Tai mes manome, kad tikslinga tą padaryti ir dėl 2024 metų. Ačiū. Kas norėtų klausti? Pasisakyti. Periname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas, 20. Taip, sprendimas priimtas. Kitas klausimas. Dėl atleidimo, neatleidimo nuo vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą iš atliekų turėtų ir atliekų tvarkymą. Yra gautas privataus asmens prašymas atleisti nuo rinkliavos priskaičiuotos už ketvirtą ketvirtį, tai yra 287,39 €. Motyvai yra nurodyti prašyme ir trumpai tiek. Ačiū labai. Žinau, kad komitetas svarstė šitą klausimą. Tai pirmiausia, noriu paklausti, ar turite klausimų kas nors? Nėra, tai prašom komiteto pirmininką Virginijų pasisakyti. Vietinių ūkio architektūros ir aplinkos apsaugos komitetas svarstė šį klausimą ir priėmė siūlymą neatleisti nuo mokesčio. Kaip sakė pareiškėja, motyvai buvo tokie, kad jis nežinojo, kad reikia, bet vis dėlto komiteto argumentai yra, kad negali nežinoti asmuo įsigijęs nekilnojamą turtą, kad reikia mokėti už elektrą, kitas komunalinius mokesčius, tame tarpe ir rinkliavą už atliekų surinkimą, jo labiau, kad rinkliavą apie atliekų surinkimą informacija yra visur skelbiama viešai, tai siūlymas būtų neatleisti. Ačiū labai. Kas dar norėtų pasakyti? Siūlau balsuoti. Balsuojame.
Balsavimas baigtas, 4 taip, neatleisti 16. Po balsavimo galima. Aš atsiprašau, todėl kad balsuodamas suklydau ir aš norėjau balsuoti ne, bet paspaudžiau, taip atsiprašau. Nežinau, ar užskaitysit ar ne čia. Ar galima pataisyti mano balsą? Jeigu protokolė tai bus užfiksuota, ar jūs tenkina toks atsakymas? Mane tenkina. Mano balsas yra gerai. Šio sprendimu ne. Tai prašom Jolantą tą fiksuoti. Tai 17. Tai 17 nepritarė. Mano irgi tas pats. Kad neatleis. Tai dar ir Sauliaus, tai 18. 18 nepritarė. Ne. Taip. Vis tiek sprendimas priimtas, tik protokolė. Sprendimas priimtas neatleisti. Ačiū labai. Protokolė. Ačiū, kviečiame Reda su 23 klausimu. Prašom Reda pristatyti. Labą dieną. Teikiu sprendimo projektą dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 metų vasario 2 dienos sprendimo numeris TS10 dėl Kupiškio rajono savivaldybės 2023 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Pirmiausia, savivaldybės tarybos narių prašau leisti tikslinti sprendimo projektą, nes vakar buvo gautas vidaus reikalų ministro įsakymas, kuriuo yra skiriamos papildomos valstybės biudžeto lėšos priešgaisriniai saugos funkcijai ir iš viso yra skiriama 10 300 eurų. Leidžiam tikslinti. Ar patikslinimui galime pritarti bendru sutarimu? Ačiū labai. Tai tęskit. Ačiū. Tuomet prašome patvirtinti Kupiškio rajono savivaldybės 2023 metų biudžetą 30 813 313 eurų einamųjų metų prognozuojamų pajamų 1 127 695 eurus ilgalaikių paskolų lėšų 1 832 120 eurų sukauptų praėjusių metų nepanaudotų biudžeto pajamų ir 33 773 128 eurus išlaidų. Sprendimo projekte numatyta savivaldybės biudžeto pajamas padidinti 285 000 eurų. Iš jų valstybės biudžeto tikslinės dotacijos sudaro 107 000 eurų. Papildomos dotacijos lėšos skiriamos socialiniai paramai mokiniams, tai yra 25 400 eurų, socialiniams paslaugoms 21 700 eurų, priešgaisrinės saugos funkcijai 10 300 eurų. Savivaldybės išlaidoms susijusiams su užsieniečiams teikiamomis paslaugomis kompensuoti skiriami 25 600 eurų. Taip pat sprendimo projekte numatyta 76 000 eurų mažinti planuojamas gauti ES finansinės paramos lėšas projektams įgyvendinti. Lėšos mažėja dėl mažesnė kaina įsigytų paslaugų ir vėliau pradėtų viešųjų pirkimų procedūrų. Be to, sprendimo projekte yra numatyta savivaldybės biudžeto pajamų savarankiškąją dalį padidinti 177 310 eurų žemės ir žemės nuomos mokesčio pajamomis. Šias pajamas planuojama paskirstyti savivaldybės biudžeto asignavimų valdytojams, jų funkcijoms vykdyti. Yra numatyta skirti 63 000 eurų savivaldybės administracijos socialinės paramos ir sveikatos skyriui, socialinėms pašalpoms ir būsto išlaikymo kompensacijoms mokėti 93 600 eurų savivaldybės administracijos ekonominio konkurencingumo ir plėtros programai, projekto Kupiškio vaikų lopšelio darželio obelėlė pastato modernizavimo darbams apmokėti
iš dalies čia darbai šie apmokami. Taip pat 1600 eurų Kupiškio rajono savivaldybės kultūros centro transporto paslaugų išlaidoms, 12 210 eurų Kupiškio Laurino Stokos Gucevičiaus ilgalaikę materialiajam turtui įsigyti, įstaigai planuoja įsigyti švieslentę ir krepšinio lankus ir 6900 eurų Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centrui ir klavimo inventoriui įsigyti. Taip pat, nors neformalaus švietimo programos yra finansuojamos valstybės biudžeto lėšomis, tačiau atsižvelgdami į poreikį ir matydami, kad programų teikėjai programas galėtų vykdyti lygiai 7 mėnesius, yra planuojama prisidėti 5550 eurų šių programų finansavimui iš savivaldybės biudžeto lėšų. Taip pat yra numatyta perskirstyti asignavimus pagal savivaldybės biudžeto asignavimų pateiktus raštus. Ačiū. Ačiū, Reda, už klausimo pristatymą. Kas norėtų klausti? Kas norėtų pasisakyti? Saulius, prašom. Šis klausimas buvo apsvarstytas taip pat ekonomikos ir finansų biudžeto komiteto posėdį. Vedėja įsamei pristatė pajamų prieaugį, paskirstimą papildomų pajamų išlaidas ir komitetas pritarė vieningai. Ačiū, Sauliau. Biudžeto pakeitimui. Ačiū, Sauliau. Kas dar norėtų pasisakyti? Kviečiu balsuoti. Balsuojame. Dar vieno balso trūksta. Eglutė. Ačiū. Balsavimas baigtas 19, taip, vienas nusišalino. Ne, tai ačiū labai, replika po balsavimo. Aš tikrai labai džiaugiuosi, kad finansai vedami tvarkingai, net ir labai taupiai. Tai, Reda, ačiū labai, tikrai džiugina, kad buvo rastos galimybės šiek tiek skirti lėšų įvairiems įsigijimams, kurie na, tiesiog būtinai reikalingi. Susidėvėję arba nusidėvėję arba reikalingi darbų tęstinumui. Tai ačiū už tokią atsakingumą šio klausimo. Ačiū. Ačiū. Kviečiame Jovitą, 24-asis klausimas. Pristatau sprendimo projektą dėl pareiginės algos koeficiento nustatymo Kupiškio rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos savivaldybės kontrolieriai Vilmai Mažikieniai. Yra parengtas sprendimo projektas ir prašome tarybos nustatyti konkretų pareiginės algos koeficientą, kuris įsigaliotų nuo sausio 1 dienos. Taip pat esamus tarybos sprendimus pripažinti netekus galios ir, kaip minėjau, šis sprendimas įsigaliotų nuo sausio 1 dienos. Seimui priėmus valstybės tarnybos įstatymo pakeitimo įstatymą, kuris įsigalios nuo sausio 1 dienos, iš esmės labai daug pokyčių įvyko. Tai pagal įstatymo nuostatas įstaigos vadovams nebebus skaičiuojamas ir mokamas priedas už tarnybos Lietuvos valstybės stažą. Taip pat įstatymo nuostatos numato, kad pareiginė alga apskaičiuojama pagal pareiginės algos koeficientą dauginama iš bazinio dydžio. Bazinis dydis yra nustatytas 1785,4 eurų. Perskaičiavus esamą savivaldybės kontrolierės atlyginimo su turimu stažu, pareiginės algos koeficientas sudaro 2,1.
Vyriausybė nutarimu priėmė taip pat valstybės ir savivaldybių institucijų įstaigų vertinimo kriterijų įverčių aprašą, kuriame buvo nustatoma ir įvertinama būtent savivaldybės kontrolierė, jos kaip įstaigos vadovė, ir pateko įvertinama tarnyba, buvo įvertinta 10 balų ir patenka intervalai 8 ir 10. Ir koeficiento intervalas yra numato, kad nuo 1,5 iki 2,5. Bet kaip minėjau, įvertinus esamą ir turimą atlyginimą, koeficientas, pareiginės algos koeficientas yra minimum, tai 2,1, o maksimumas galimas iki 2,5. Ir turi taryba numatyti konkretų pareiginės algos koeficientą, kuris bus įsigalios nuo sausio 1 dienos ir bus taikomas kontrolieriai. Ačiū labai. Kas norėtų paklausti? Kas norėtų pasisakyti? Kokie būtų siūlymai? Prašom, Sauliau. Šis klausimas, prašau, buvo svarstytas ekonomikos, finansų ir biudžeto komiteto posėdėje. Komitetas apsisprendė apie daug maž 2,3 koeficiento. Ekonomikos, atsiprašau, kontrolės komiteto posėdėje, atsižvelgiant į panašių rajonų praktiką, kas jau yra pasitvirtinęs, šiek tiek buvo siūlymas mažesnis, bet vieningos nuomonės neprieita ir nutarta palaikyti tai, kas bus pateikta kontrolės, kas bus pateikta dienotvarkės klausimas. Ačiū. Ačiū. Tai konkretus siūlymas yra, ar būtų dar kitų pasisakymų? Virginijos, prašom. Valstiečių žaliųjų frakcija savivaldybės taryboje siūlo nustatyti pareigybinės algos koeficientą 2,1. Manome, kad šitas koeficientas adekvatus, jos pareigybinė alga sudarytų 3749 eurus. Tai siūlome šį koeficientą. Ačiū. Ačiū labai. Eugenijus, prašom. Gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, socialdemokratų frakcija svarstė šį klausimą ir rėmėmės tuo, kad šiuo metu, jeigu atitiktis yra kontrolierės darbo užmokestis, siekia 2,1 koeficientą. Tai įvertinus tai, kad kitais ir dar sekančiais metais darbo užmokestis tiek Lietuvoje, tiek, manau, ir savivaldybės administracijai didės, mes didelio, kaip čia yra, tokia informacija nėra gal labai tiksli, kad peržiūrėjimas darbo užmokesčio kontrolierės galimas tik tais po 2 metų, jeigu keisis, reiškia, indeksacija arba dar kiti yra svarstymai, tai mūsų frakcija siūlė 2,4. Tačiau daugumos posėdėje buvo priimtas sprendimas ir vadovaujantis daugumos sutartimi, mes pasiliekame prie siūlymo 2,3. Dėkoju. Ačiū labai. Kas dar norėtų pasisakyti? Nėra. Tai turbūt pereisim prie balsavimo, kadangi komitetas... Už kiekvieną pasiūlymą. Tai yra... Komitetas buvo pirmasis, kuris įgaliotas tą pareikšti. Tai pirmiausia balsuosime už komiteto pasiūlymą ir tada antruoju atveju balsuosime už valstiečių pasiūlymą. Tai pirmas pasiūlymas 2,3. Pereiname prie balsavimo. Balsuojame. Klaidai. Balsavimas baigtas. Už šį pasiūlymą 14, taip, ne 3, susilaikė 3. Ar reikėtų balsuoti alternatyviai už jūsų pasiūlymą? Turbūt, kad ne, nes negaliu.
Tai dabar už bendrą, ne, dabar už visą tokį sprendimą, kuris paruoštas, tai yra nustatyti kontrolieriai pareiginės algos koeficiento 2,3, kuris įsigalios nuo sausio 1, o esamus sprendimus pripažinti netekus galios. Dabar už visą galutinį sprendimą. Balsuokite. Dabar už visą galutinį sprendimą. Sprendimą. Ačiū. Balsuojame. Ačiū. Dar vienas balsas. Ignai. Balsavimas baigtas taip 17, ne vienas, susilaikė 2. Sprendimas priimtas. Ačiū labai. Perinome prie papildomų klausimų ir iš jų antrasis dėl negyvenamųjų patalpų panaudos. Kviečiu Mažvydą pristatyti šį klausimą. Įjung vidurį. Vidurinis, pats vidurinis. Viduris. Didelis čia, atsiprašau. Ačiū. Dėl negyvenamųjų patalpų panaudos yra gautas uždarosios akcinės bendrovės autobusų parkas prašymas leisti suteikti panaudą. Suteikti panaudą viso socialinių paslaugų centrui jų veiklai. Viena patalpa yra šiuo metu nenaudojama autobusų stotį, esančioje Gedimino 96 Kupiškio mieste. Yra gautas socialinio paslaugų centro prašymas. Ačiū. Kas norėtų klausti, prašom. Ar buvo apsvarstyti kiti variantai? Ar čia vienintelės patalpos savivaldybės likusios? Aš manau, kad patogiausias buvo pateiktas prašymas esant arčiausiai socialinių paslaugų centro. Kitų patalpų tokių neturime tinkamų. Ačiū. Kas dar norėtų klausti? Nėra klausinčių. Kas norėtų pasisakyti? Nėra perinoja prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas taip 20. Ačiū. Sprendimas priimtas. Kitas klausimas. Dėl Kupiškio rajono savivaldybės tarybos 2023 metų spalio 26 dienos sprendimo numeris TS252 dėl valstybės nuosavybės teisė priklausančio turto nurašymo ir likvidavimo pakeitimo. Siūloma pakeisti pirmą punktą, atsiprašau, antrą punktą, ir kuris skambėtų taip, pavesti Kupiškio rajono Alizavos pagrindinės mokyklos direktoriui likviduoti nurašomą materialų ir turtą. Tai kalba eitų apie autobusiuką. Ankstesniam tarybos sprendime buvo, kad administracijai, tačiau, kaip sakyti, yra perduotas ir registruotas automobilis mokyklos vardu ir buvo perduotas, tai jie būtų patogiau, kad jie sutvarkytų nurašymo reikalus tiesiogiai, ne per savivaldybės administraciją. Ačiū. Kas norėtų klausti? Prašom, Klaidai. Aš turiu klausimą, nurašomo autobusiuko jie gaus kažkokią kitą? Kaip? Kita transporto priemonė jie gaus? Nežinau, turbūt čia tikrai nesidomėjau, nežinau. Tai matomai jam pakanka, ar kaip, negaliu pasakyti. Ačiū. Jeigu bus matyt kreipimasis iš jų pusės, tai bus vėl svarstoma, kadangi taryba čia priima sprendimus. Gerai, ačiū, kas norėtų pasisakyti? Nėra norinčių, periname prie balsavimo. Balsuojame. Balsavimas baigtas
20 taip, sprendimas priimtas. Visi šios tarybos posėdžio klausimai yra priimti. Noriu padėkoti turbūt pirmiausia Daivai. Ačiū labai už posėdžio organizavimą. Taip pat Jurgai už aktyvų dalyvavimą ir tikimės pozityvų išreiškimą minčių laikraštyje. Ačiū Povilui, ačiū Justinui, ačiū Arūnui, ačiū vicemerui, kuris šypsosi pradėjęs darbus. Tai džiaugiamės, ačiū Jolantai ir Auksiai, tai Valdai sėkmės sunkiais darbais. Bet kita vertus labai noriu padėkoti komitetams ir labai rimti svarstymai vyko komitetuose. Tai tikrai labai džiaugiuosi, tada palengvėja darbas tarybos posėdžio metu. Tie, kurie stebė gyvai mūsų posėdį, kviečiame lankytis ir stebėti komitetų posėdžius, kuriuose tikrai giliai aptarėme tie klausimai. Tai didelis ačiū visiems komitetų nariams ir komitetų vadovams. Kadangi paskutinis posėdis, tai tikrai dar kartą dėkoju visiems už labai konstruktyvų darbą ir tikimės, kad kitas posėdis bus sausio 25 dieną. Mes galvojame, kad surinksime pakankamai tų klausimų, kurie būtų aktualūs, bet noriu su jumis pasitarti, nes mes turėtumėm jau vasario 8 dieną priimti biudžetą. Ne vėliau. Bet biudžetą norėtumėm palikti vieną klausimą, biudžeto svarstymas, kaip labai rimtas klausimas, atsakingas klausimas. Ar sutiktumėt su tokiu siūlymu, kad turėtumėm vieną dar sausio mėnesį, einamiesiems klausimams priimti sprendimus ir paskui tik tai atskirai svarstyti biudžetą. Nebūtų prieštaravimų? Ne, ne, ne. Aštuntą, nes paskui jau nebegalim, prezidentas pasirašė du mėnesius per du mėnesius. Ja. Tai jeigu sutinkate visi, tai ačiū labai. Kas norėtume dar ką pasakyti? Nėra? Ne. Prašau, geniau. Kadangi artėja šventos kalėdos, naujieji metai, tai noriu visus pasveikinti, palinkėti ko geriausios kloties, laimingai sutikti šventas kalėdas ir naujosius metus. Sėkmės visiems. Ačiū. Ačiū labai ir visai pabaigai noriu pasakyti, kad rinkimų metu mes tikrai prisimenam, kuri partija kėlė kokius klausimus ir dabar bandom tiesiog ieškoti sprendimo būdų. Tai turbūt Vidmantas ir Eglė kėlė klausimą dėl psichologinės pagalbos. Mes išnagrinėjom šitą klausimą, jie kėlė klausimą dėl kabineto atidarimo, tai tokias paslaugas mes tikrai turime pirminės visuomenės sveikatos poliklinikoje, sakykime, vaizdžiai tariant. Jos yra deklaruotos, jos tikrai gali būti teikiamos, bet labai džiugi naujiena, kad yra gauta projektiniai veiklai skirti 200 tūkstančių ir tai bus, sakykime, dienos psichinės pagalbos centro steigimas ir tikrai atsidaro duris labai plačiai pagalbai. Tai šitas klausimas būtent Elonos Blinkaitės dėka ir jos komandos dėka yra įspręstas ir mes labai džiaugiamės. Dar ačiū kartą už jūsų iniciatyvą, bet pajudėjom ir šito klausimo į priekį. Tai turbūt tuo posėdį ir baigiame. Ačiū labai visiems. Posėdis baigtas.